Ну ка, хебранты. Толево прогресуем в ластарке. Не торю кад, лабы был посакит. Йо бошен сын толево и фейтона, короче, новые, что континента, ну ман новые, ну, кашка стоял там, тусинеси. Хе, да я пью долбил покольбил, то все, людям бред, людям бред, людям и жидима, и я бошен. Аж ваю отплокю, Dabar man dar reikia pasitaisyti armorus, nes čia vienta vykžiai vieną dubylišką, kurią neperėjau. Ir... Paėkali. Feitonas, žiūrim. Daug ką girdėjau, daug ką man pasakoja apie šitą feitoną. Kaip ten yra iš tikrųjų, žino, tai pamatysim patys viską. Pamatysim patys. Pamatysim patys. Oba. Gediminai dėtų žlaiką. Ko šiaper? Типа обсауginiai фейтона, кашкас токи, типа, егу кашкас не тас плауки супиздино шитек. Найс, короче, ну ва, квестас подаритас. Фейтон отплаукем. Картажи у сава чарактери, дабар иси отрода тейп, дабар мы усидеем аура. Бам, этот сей отрода и вообще кип девас, ир дар гали вот тейп, бам, вот токи жек. На нахуй, вот токи. Як, блядь, ир дар вот тейво. Кайфона с Марио. Здорово, Марио. Вообще, кайфатрон. Кайфатрон. Делейн Эльдер. Это типа писал жмоне с посел демона это что-то? Who are you? You're actually looking for a Delane to talk to in Phaeton? Окей, окей. What are you looking for? I'm looking for the Ark. Man įdomu, ar čia visus questus galima bus perėti, man vienas žmogus pasakoja, kad čia. Ne viską galima iš karto perėti. Per vieną dieną. Žiūrėsim, kaip ten bus. Mario, dėk už laiką, parautas šertas, dėk už laiką. Dėkui, už laikį augas. Dėkui, už laikį augas. Sigis prisijungė. Nu. Vienas iš trijų. Zdrav, Sigi. Zdrav! A, jop, tvoje man per ausys iško. A, ne? Aha. Tai taip nesuprasi jūsų, tai blėt, tai negirdit manęs, tai jau girdit per gerai. Tai dabar gerai girdysi, su ausinėm tam. Nu, pizdina. Turu, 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 geras ausinės, turu, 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 turu. Aš turiu ir tu turu, tu turi ir aš turu. Is this? Turu, turu, turu. Geroji nuotaikai? Pizdėt! Pripysę šiuo jau, ne. Ne. La, ką? Nieko tai nieko. Nieko čia nėra. Nieko nėra. Žaliką nikada neėdėt. Na, o kaip to aš padažiau savo šitą čerkterį? Padažai, kur tavo padažai? Padažai. Padažai? Padažai. Nu, žiūrim, ką tu čia pridažai. Stebėti translaciją. Rodik.
Родик. Сколько ледине, бляди. Как вот его, да, не? Эй, кто пес, как ты можешь? Вообще, да? Лединя, блединя, история лединя. А их уша не могу жюреть, а то МПЦ. Так, кто еще присоединился и не хочет говорить, когда они такие? Не знаю, почему все не хотят говорить. Ну как, прежде 10 минут. О, ты мне при... О, вот ты че, молодец, вот аж из карты телепортуешься в Стронголдер, вроде там дарить, что нужно. Ты че, молодец. Ты давай гречу квесту сделай, как плавка там, ты отсиликес. Отсиликес там. Кас отсиликес? Отсиликели! А там так что, станки? Так, смотри, че все на рклю и станки, ты гал, что ты рецепт? Для весур провожуя, да? You're back. I was waiting for you. Matyt, для весур провожуя. Аж так не сней сакал курс, иди с ниндзя с мусом. Оп! 10 минут и рира. Ну, стой, блин, там было не кульбей. Einam pirkti Iron Ore. Gavau meilės dainą. Aš irgi jau turiu tą. Galiu tau pagroti, jeigu nori. O, pala. Ne, nenori lauk. Aš jūs paklauk. Dabar kitą pasidarysiu. Bet tu ten nepridaryk per daug, nes po to reiks man vytis tai. Tu tą padarėjai tą, kur perplauk, kad jūrą galėtum? Ne. Nu tai, ko tu laukiai? Nes nežinau, kokią reikia daryti. Ten tau rašo. Nerašo man. Kai plaukiai, tenais rašo. Nu tai ten, bet aš ten dabar neplaukiu. Na, okei. Everything is alright. Man atrodo, skrimčiuotų turiu pasidarius. We have good stuff too. Targon crew, White Wind crew, Eurus. Блямба, как поле плота. Плавк ту толи толи. Угу, там, кур мейлис нера. Ну, таки гавай мейлис дайна, так как мейлис нера. Подайнуоси рисовать. Да и ман че не тинк. А и не тинкат? Мейлис, бет бе мейлис. Да. Yes, sir. 15 valandų. Ok, tai ką aš čia galiu daryti? Dispatch level 3. Na, na. Ir toliau. Va, aš jau per jūrą. Palangos jūrą, jis skenda. Nuskendo, nuskendo, kas nuskendo, nuskendo. Palangos jūrų, jis skendo, Kristinos strauzai. Gal negyvoji jūra kažkokia? Eiskendamu, čia padarys mano laiveliai. 5500. Jodoji. Jodoji jūra, jis skendo Kristas. Jo, nes vaizdas visas juodas. Nuskenda Kristas trimdai. Jotuoja vaizdai. Gerai skamba. Ne, aš nenoriu čia plauti. Reikia. Nada, Fizi.
Да фиджи надо. Выписали лимонада. Их только пистолевел. Тендер левеля ира. Ту юру. Ира юдой юра левеля вена, юдой юра левеля антра и так далее. Pusę laivo man sugadino. Tik. Tik. Ir dar čia ne pabaiga būtų buvus, bet aš perplaukiau kitaip biškį. Viskas. Yra normaliai. Yra normaliai. Važiuojam toliau. Taip, šitą užstačiau. Čia viskas ok. Ok. Nu jo, majo, koks mepas čia. Jo, majo. Žia, Kris, Sigis ir dingo. Atėjo ir dingo. Sigis sakė, jam skambino. A, šiaip neišgirdau. Pravo, Ronino. Skambino ar ką ir sakė? Ne, jis ten sakė, ką? Sako, negirdėsiu žmūtulį. Ten sakė, ką, kažką, kažkas pakvietė, dingo. Antrodo sakė skambina. Tebūnėje skambina. Pogi Raid, buvai savoj? Kokiai? Pogi. Ne. Pogi Raid. Nope. Dabar aš esu. Jezu, koks čia rūkas. MP efficiency 6. A, čia makokų yra net 3. Tai jeigu 3 yra, galima čia surinkti 3. MP efficiency, man reikia MP efficiency. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši. Mindaugai, kiek už laiko? Kristė tai laiko nepadeda, o kokia bloga. Aš nežiūriu. Parampam, parampam. Ką man čia dar galima išmokti? Či, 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 či. Disrespect. Disrespect. Labas, koks girskoras, 9.90. Bet dar šiandien nieko nedarau. Nidarau, dar reikia feitoną pereiti. Ir atidaryti House Dungeon'ą ir tada nuėsiu dar į House Dungeon'ą šiandien. Nu ir šiandien 100% galiu duoti, bet gybį nukirs galiu, bet tai bus štuka. Kitai bus štuka šiandien. Aišku, jeigu nieko nesudė... Blet, nu. Gerai, neduoda gybį nukirs, nes gali sudėkti viskas. Sveikas, Tomai. Ir dėkui už laiką. Andra, dėkui už laiką, dėkui už širį. Kaika. Ačiū tau už laiką. O, matai, net sygis dainuoja. Reikia rašyti, kaip laiką gauni, kad... Tai va, jam kaip tik reikia... Dainuoti, ne, kaip būna. Šitos meilės dainos... Tos Twitcher ir būna, tai... Palauk, ką, kokios dainos, kur dainos?
Nu, kas nors, ką nors padonėti narkatai dainą dainuoti. Ne, tai Kristė klausia, kur dainos reikia? Sakau, Sigiu meilės dainos tos reikia. Ai, Sigiu reikia? Nu. Nu, tai padainuokia. Nu, aš nemok, aš dainuok. Nu, pagrok. Mazai iškart, mazai. At mazai. Halt, are you the adventurer that arrived today? Dainuok! Dainuok! Nu, aš supratau, kad tu Sigi turėjo omeny, kad jį laiką paspaudžia, ten dainuoja kažką. Jė, jė. Galima taip kažkaip padaryti, bet aš nežinau, kaip su įrašu padaryti. Tam tikru. Bet tarkim, aš įrašiau dabar ir kaip man padaryti. Kristinos balso tokia, aaa. Laik, dėkui už laiką. Kodėl mama? Mama. Šiaip, o kodėl mama? Plauk, man reikia šitą susidėti čia. Papikolo. Papikolo. Aš debilas. Taip va, suaukiu. Savikritiškas. Žinoma, klaunas. Pažiūrim, kada eventas tas vėl bus. Koks. Ai. Su tais persikais? Jo. Rinksim tavo persikus. Koidro koniukas, kaip, kaip šitas maltas atrodo. Va, Šangrija. Šangra. Už 2 valandą. 15 minučių. Tada žiūrim, kiek laiko. Oi, blėt, Sigi, blėt. Šeimos. Garsai. Šeimos garsai pastatė. Ačiū. Ačiū. Nemoky, eik mokykis, blėt, visuomą. Su viskazim. Tai čia garsai. Čiūdas. Čiūdas. Lina, dėkui už laiką. Dariau, dėkui už laiką. Lina, žiūrė. Linas cepelinas. Jak. Linas cepelinas. Linas mūsų furistas. Fermeris. Fermeris furistas. Smauranėlis. Nu. Taip ir neperėjau aš tas snowrunnerio. Geras žaidimas šiandien, bet... Daug. Nauji žaidimai užvaldė. Have you come for entry clearance? The outpost leader is inside. Sigis gali patvirtinti. Jau jeigu Sigis žaidžia, tai čia yra pildami. Who are you? Jo. Must inform our homeland about this. Hurry. Jo. Сосать. Ля-ля. Сосать. Лизать. Лиза. Айшим пас Лиза. Кай пасекель гречо, но аштони... Ай, но пинкил аштом ики шишишим-то. Устрига уже вре. Некит. Кели и двискас. Хаоса. И ритя. Гулеси вакаря. Оба. I can't believe so many chaos kids showed up at once. Where are the reinforcements? Over there! They're on their way! Ты меня поведеки, че саку, Линус. Миндаугай... Ке... Блядь. Kristina, nenori paaiškinti, kur galima materialų gauti, kad greičiau gerą pasikelti. Kokie būdai yra? Ar išvardinsi 4 būdus? 5 būdus. 4 ar 5. Kaip žmogui, vat klausė čatė žmogus, kaip pasikelti? Tas vanduo gali būti ir... Vanduo. Žiūrėk, žinai, kaip pasakysiu, kaip ir tu sakai, žiūrėk streamus ir viską žinosi.
Geriau nepasakyčiau. Ir kas čia tau sako, tai? Reikia žiūrėti streamus. Ten viskas yra paaiškinta. Tavo gali būti vanduo tirpiklis, o tirpinys cukrus. Jeigu dėdė Robertas geras bus, tai pasakys tau. You really want to enter? Gražiai paprašyk jo. Bet tai kaip tu atsimazinai gražiai? Nu kaip rinkimo būdu ir viskas. Mm. Gerai. Tai jau visas, kuris gavėsi. Pirmas dalykas, Chaos Dungeonai, antras dalykas. Tai šildus vanduo, nu. Boss ir... Sygi, šau. Sygi, nu, zaibau. Sako smutin. Jo, jeigu kalbi, užsimutin. Mm. Be. Chaos Dungeonai. Po to Boss Raidai. Abyssal Dungeonai. Po to išeini iš miesto, laivuose nusipirki materialų. Gildė nusipirki materialų. Farmini Chaos Dungeonus, įsikeiti į tos išfarmintus kristalus, vėlgi į šitos kristalus. Plaukiai per salas, gauni kristalus. Kročiu, bet ką tu gauni, bet kur eini, bet kur išsikeisi gali tos kristalus, kročiu. Bet reikia žaisti. Ir žiūrėti streamus. Jo, ir žiūrėti streamus. Taip. Tada žinosi viską. Aš žinosiu viską, nes aš pas nieko nežinau ir viską pasisiaiškiu. Čia yra, kročia. Na, yra potion shop'as, bet biški toli. Bus arčiau, reiks nusipirkti geresnių potion'ų. Dėkui tau, kaip. Salas pasidarys, bet enchantment plus 15 neįmanoma. Ta prasme, neįmanoma, viskas tai neįmanoma. Kaip aš perėjau vienį. An outsider. Aš kažkur per 3-4 dienas pasikėliau, iki 6-6. Nu, ten, kai užstrigęs buvo. Ten 560 kažko surenkė. Ir dieną po 10 kažko. Kitą savaitę jau turėsi 600. Tai čia dar greitai, palauk. Ir trečią vaną įsirinkti, karočia, visus metus. Po to, kai apdeitės bus. Dungeon. Let's go. Ого. Ну чё ты боссус? Лайн, ты жрёшь, там выстрелил, быстрым торбоса сел так. Вора зажибис. Я! Дейзана. Ты по фону зажит выйти? Ну, гальма по фону зажит. Man tai sužinė, ką primena. Pročiu, kažkokiam... Šitam dungeon'e, man atrodo, toks buvo. Aš tokį mačiau jau. Finally. Oh, I thought I was gonna be Spider Chow. Did you take care of Targo by yourself? Oh, impressive. How impressive, huh? Oh, I'm thirsty. Mhm. Oh, I feel much better now. Okay, dėžutė davė kažkokio, o materialo pirmo, a ne, antro, pirmo, meluoju, antro.
Ir čia irgi. A, dabar negalima naudoti kažką. A, čia dypa kaip dungeon'as skaitas. Okay. Kristina žiūri, ne? Kristina žiūri. Ernestai, dėkui už laiką. Tau tėda dėkui už laiką. Šulnone. Rinkit, rinkit laikus. Taks. Man reikia kažkaip iki paušinų baigti, nes šitą paušinį maniau. Ancient gold coinus tikro čia naudota, nes iki visą laiką. Jo, jo, ten jie daugiau nieko neduoma. Čia per 5 dėžutės turiu. Aš tai... Ai, tik padovanau. Aš tai tos dėžutės nesidarinėjau, aš jas pasilikau ir kai tikrai žinosiu, ko reikia, tuos rinksiu. Nes taip atsidarai, po to taip, a, ble, ne šitas kapeikos ir ten reikia, žinai, ten skirtingos 5 yra. Nu, man tai 3 dėžutės. Dabar irgi buvo dėžė. Tipo 100 goldo, silverio ar dar kažko. Crystal buvo, tai pasiėmėjau goldo, tai dabar pas mane goldo jau beveik 2 štukos. Cool. Gali 16 tūkstančių pirate coins įsikeist. Kiek tu turi piratų coins? Nežinau. Žodžiu, 16 tūkstančių nusipirki dainą. Labai reikalinga daina. Ir tada plauki su ta daina į Lullaby Island. Ir ten darai questą ir gauni dar vieną dainą, kuri atidaro šaknis. Irgi reikalinga. Man reikia dar tos dainos. Kokios? Ai, nu. Tai ten auksinius. Iš auksinių įsikeist. 3300 auksinių. Nu, tai aš tik neturiu. Šiandien tik biškai pasakšinė. Visio, susirinkau. Atsigeisi šiame farmėje su mumis? Nėra sigi. Kiek žiūri sus bonu nesiskiria. Tai iš kunienu, ben. Zaibys, įsipilį dachuja turi. Nereikia vaikščioti, ben. Virtuvė dar kažko tai atsinešti, atsigerti. 5 litreką iš visio pasistatyti net ir į bašinį. Vis tiek visą dieną prie kompo. Aš nežinau kaip Kristina. Kristina, tu turi kažkokį gėrimų pasistatžius prie savęs, kad nevaikščiai. Turiu. Nu va, matai. Patingi žmonės daro taip pat. What in the world has happened to Phaeton? Thanks. That's better. We need medical supplies. Need treatment. Короче, ещё карас так бус, мой дрон. Фейтоне. You're the one with that Delane kid from earlier. Dar questai. Kažkokia strėlė gauni. Kuprinė kažkas pametė, blė. What the fuck. Lavoną numetė į krūmus. Taigi. O, potion merchantas. Šiuo, perkam bent geriausius potionus, kiek jie vienuoja, 4 šiam už vieną. Restorino 10 tūkstančių, 16 tūkstančių man reikia va šitą. Va šitų tai visus šitas nahoj parduodu. Arba 10 tūkstančių paliksiu. Bam. Jo, gal va šituos. 10 tūkstančių. Jo. Kiek man jau paimt?
palauk, su altu ar kaip ten? Negalima su shiftu nei su altu. Kokiu, nu šimtą kamusiu. O. Dabar bus lengviau gyventi. Vastukus. Kapuojam. Na, palauk, aš noriu pažiūrėti. Man įdomu, kaip tu atrodysi su kitu skinu. Tengi du skinai yra. Palauk. Alair skin ir destructive skin. Aš tipo? Mhm. Nu, mano jisai yra šitas raudonas. O jeigu... Tu... Ai, čia tik tai... Supratau, tik tai man. Dėvo tada. Nu, pati gali pažiūrėti iš. Reikia kelnes persidužyti, čia nežinau visą kitą. Nu dabar kristaliukų tai jau turi, tai gali. Gerai ir be kelnių. Tai kad aš su kelniu. Tik spalva chujau. Tai dėjai, spalva chujau. Tipo violetinė? Da, rūdos kelnes pasi. Jaukšmas toks. A ten bybį, nesuprasiu, kad tas yra. O, išplauti nebandės? Ne, laukam, kad išplauti. Tik mano dėdė, blėt, prikolina. Aš toks sakau, blėt, sakau, va, po kašio čia atėjau, pizda reikia. Tipo, šitą koinės išsiplauti einu, kaip jums sakom, blėt. Ne, plauk, kažkas ten, nepamenu. Kaip ten buvo, bet žiauri žvengas buvo. Gal kaip jis ten pasakė? Nu, svarbu žvengas buvo. Palauk. Nelauk. Ten kažkaip, kur čia... Kažkas tai, sakau, smirdo, jis sako, plaut nebandėjai. Ties, ar drabužiai ten, kas ten, lemba, seniai žiūrėjai. Seniai plovėjai? Jo. F5. Atsiminčiau būtų jokingam, atsimenu tiksliai, kaip ten kas buvo. Oho, kaip čia numėtė. Nu ką, pasiėmėm dar vieną varom daryti? Ja, nu tai tu tai viską padarysi ten. Čia prasme viską. Visus islandus. Nu ne, nu vienoj salo viską pasidariau. Nesimanoma buvo. O to sakysiu, einam plaukėti per šitos, per islandus. A sakysiu, ai čia buvau, neįdomu, čia buvau, ai čia buvau. Ne, čia buvau, kurios jau buvau. Todėl aš viską išėlės ir valau. Visus islandus. Nuo pačios. Nu, aš į kurią nukaukiu, tarkim. Jeigu man ten būna ir aš matau, kad dar yra, tai aš ir paėmu. Ne.
Вообще там, блядь, покемона с Ишлинда как-то. Покемон мастер. Что покемон удал, блин? Ще поушену смята. Це гальма ще тут пофармить. Для повна ще ті фармиться. І Фейтона теж не знову. Пушпусне ще поштука. Ще десь валіть. Мірк. What the fuck? А, вакип я повірстий щось. The Delane is corrupted. They lose all sense. They become a demon. Каже, Defeat Darkness Legion Demon. Окей. Okay. I can do that. That person is a... Телепортас. Кащепер. Дарсейку ще купи. Принес, короче, Венес Адвенчер, типа, квест, ты же не коксей? Ну. Жрец. Типа, recruit another players to defeat Lemerus together. Типа там, куда все те. Ну, куда дарей эхо. Не эхо, а та лента. Зона. Но. Я не могу шим. Ты, короче, та Лемерус рейка, короче, ман. Давай жмушу с всей скитой. Слушай, китой типа плеерей. А Лемерус ще коксей ра? Antras. Ai, antroji lentelė, pirmas? Ar antroji lentelė, antras? Pirmoji lentelė, antras. A, tai tu ten jį lengvai vieną nužudys. Altas, ne drakonas, nu kas ten? Tigras, ne tigras.
Ты там герскору гол 360, блядь. Я 300. А, а тут я. 4. А сейчас 4.9. Изи, ну галяйся матчмейкингу сервис. Йо-йо-йо. Бет, че токс квесты стало? Йо-йо. Ну, адвенчер. Ой, да. Ай. Ты гал апмокимай кашу гер квест. Ну, типа, маленький супитый жидей с нугалет. Ну ты верно, это плохо. Телепорта посидорить не помешу. Прито мелино, прийк верно. Телепорта и подрик сет. Как будто. You've been poisoned. Stop moving. Or you will just die quicker. Wait! He's my friend! Let me see him! Wake up! Don't worry! Help is coming! Ну, ну, одио, маня, короче. What the fuck? Bet aš šiandien, kai jau du padarius, tai leis man. Du padarius ką? Nu, taigi šiandien du tuos jau padarius. Kiek kartų, kiek nori, tiek darai. Zaika, our guest is waking up. Zaika. Oba. Questions. Do you have anything to do with the Chaos Gates? I'll ask again. Do you have anything to do with the Chaos Gates? Че кашов с Assassin Guildas? Жудику, короче. Is it okay to let them go? Felton, when I tell you nicely. Что касается? Кебр не помешки, лишь гильдо имти и ресурсус. То есть по-любому никто не дарит что-то. Место, бед какое место? Расимайл, Блустоун, Экшейндж, Жейна, Трисики, чё это писка? Лишь гильдо. И все что с материалом. Материалы. Танатос. Is the best. Ну, идем туда. Poetry can still be found in the deadlands, just like the wind. Окей, мончи еще. Че, вел место с погранини. О, долголесю хаос данжерис. Че по гриндине кашку писали. Гидя, где куш лайк? Че трубить кашу?
мультикой толё жюрим. Мококосей. Oh my, are you an outsider? Ты телепортус из карты, виска с усиленком. Нихуя себе, че жманю так долго. Еще штука стрельдар, ду 3 сабрейда сбудет по 3. Что мы ставим просто? Let's go. Следующим апгрейд. Что он процент? Блять, рису деген на что не зачем просто. Ну пошел ты нахуй, блять. Грейдинес? Угу. Я уж штука беру. О. Каща. Че, ты у меня пакетый? Блядь, ты герой, герой, герой. Типа, манс аксепс пост? Не-не, я прям дюне. Кудел ты аж аксепс пост? Ты ман, ты похуй, аж ты гистовес еще той веты. Ну то просто мясин уже дисим, аж гричу, че аккурат штовею. Ман, ты кофе. Ты гера, его нори, ты гали тайп, типа. Ман, ты тинг. Все, штука трю. Гер скорос, штука, лиги, штука, штука, нулис, нулис, блядь. Грыжи, я трода скучусь. Мечено ir dingo. Nu. Tai per naują mečiant, nu. Jo. Crit damages. Crit rate'as. Šūdas. Combat resource, comb, recovery speed. Dar kartą bandyk. Kol neįleis. Jokauja. Taip, taip, aš irgi taip sėdėdau. Bet taigi čia mažiuko. Turėtų daug čia sėdėti žmonių. Tai serveriai, čia prie ko čia mažiukas, ne mažiukas. Serveriai išparinti. Žmonės jie bošina.
Prieššito tai dar mažai stovi žmonių, bet ten kur echo žiauriai daug žmonių. Tau jau echo nereikia daryti, tau reikia aukštesnius daryti. Tau reikia plaukti jau į šitą, kuo greičiau. Tu prarandi materialus dabar. 4.60, bet tavo jau aukštesnis, ane? Nu, tai tu jau tu ten turi būti, jau ten turi daryti chaos dungeons. Ten, bet man reikia padaryti questą, kad aš galėčiau plaukti. Ai, čia tu to plaukimą dabar darai? Ne. Nu, tai aš apie tą ir kalbu, kad tu reikia iš pačių ten nuplaukti ir ten daryti toj vietoj. Nes tu prapėsi resursus, ta prasme, jeigu tu echo ketvirtą dabar darai, tu grėtum phantom ten trečią kokią daryti ir gautum dvigubai daugiau resursų. Aš ne echo ketvirtą darau, ašgi tuos žudau. Nu, aš suprantu, bet ta prasme, jeigu darai dabar, va, tarkim, šiandien darai, tai tu jau turėtum būti į Rodenheilį. Jis prarandė resursus. Taip pat kaip aš dabar irgi. Aš irgi šiandien nedariau, nes man reikia šitą mapą atidaryti. Paulas uždarnėjo. Dainiau, dėkui už laiką. Kame ir esmė, aš galėjau seniai padaryti chaosus, bet, nu, nepadarau. Nes man, nu, žaba dusit, bet norisi daugiau gauti. What? You want to join the Avesta? Телепортас. Крематориумас, о май гад. What the fuck is this? Žmonės laidys. Unable get info. Greetings. You must be the wanderer. The archdemon left behind pieces of the moon after the Great War. Anything that would be confused with pure chaos. Ką tokį? Chaos. Trečio. They're evil, but our bodies need the energy they give off. O? It's what makes a Delane a Delane. Aš trečią darau. Delanes who fail to resist the power of chaos inevitably become corrupted. Pagaliau. O. Vežlys lengviausia. O čia antras dabar, ne? Kas čia bus taip? Skorpionas tai? Ne. Tigras, ne tigras, ką aš ten čia. Taigi va, nupieštas yra. Tai čia vaupšiai jisai kris kaip mergaikė. Aš pračiais. Tai jisai čia ir yra. Ne, ten greičiau. Kur jie nuoja? Ai jo, ten trumpesnis. Na, aš duodu žmonėm tiesiog pasireikšnis, aš jau taip supysiu jį, kad... Nu, tai jo. O čia galima tą aurą paleisti? Ne.
блядь. Антрода шультами это поляюсь и смерть. Блять, мир побегу, ну наверное нахуй. Ну блять, заебал в миллионы спрахуса. Мари карту. Ну окей, ага, аж ассистот меня, блин, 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 блин. Я ж тут как-то офигенно смутил. Как ты меня заебал, как ты меня заебал. Дарк Арту ставим мне на прикитос. Mm-hmm. О, комплект. Yes. 30 минут еще, 6 секунд. Что мне просто ты там? Ебать. Привет. Лиф. Yes. Лабас, Томай, лабас. GG. Ау. Я рушка качу, бля, 30 минут я свой подумал. Ну ты везде там дарисы кушка. Ну ар толёв добар дарисю. Ча, егу ка, ты квеск из щитус, егу тау рейкс. Нес аж стовью тян, кур стовею тян, ар толёв пратис. Ча, типа, лабай заебись, ра далекис. Ну, не знаешь, на налёв трубит, налёв. Ты пофиг, аж супран, только, типа, рейкту... И кашоке ария тян нойд. Бе, че не рейкем, тесёк ту партии ир вискас, ир, ну, партии лидерис, ир... Paslaudyt tą ir viskas, aš atsirandu vėl ten pat, ką dariau, tai yra praktis, pofik, visiškai paėbėt. Štuka ger skoras, dabar iki štuka 100 reikia ir tada į publiką. Negali dar daryti, ne? Kam? Sigi, kioks pas tave? Taip, kažkur... 36 lygis. Ne, ne, ger skoras koks jis pas tave. Ну, per P скачу, как я поставил. 1,75. А, и там так еще не нера, мантрода, не? 250, мажу. Дарвин, ну, посимсим, че найс, пошкоти ты. Шоктука. Ты че, место, главное, дарай, Костас? Ба, Эйла, Эйлан, мастер, короче, рекею. Dėl lūpio. Nu, dėl laukimo. Ten rašė irgi su ją. Nu va. Padarysiu, galėsiu per visą pasaulį plaukit. Gerai, galėsiu kitus pasidaryt, kurių nepasidarius. Nu, iki ryto reiks daryt. Ką padarysiu? Vėl sėdėsim iki 5. Toks tas nolait ir gyvenimas. Nu. Čia kur? A kur? A kur? Nieko nesuprantu, čia kur. Čia tipo?
Ой-о. Йо-йо. Е-е. Mane, pavyzdžiui, užnisa vienas dalykas šitose kitaiziškose žaidimuose, kad padaro, kur galima tuoktis, žinai, tokį sistemą. Ir tu įsivaizduok, tu žaidi, karočia, už charakterį. Nu, tarkim, tau patinka magas, šitam žaidime magas, jisai yra tik tai merga. O jeigu vyras tu esi, tarkim, ir nori žaisti, ir yra sistema tokimosi, tai tokie esi su lesbietė, būni, ar kaip? Yra tokių žaidimų, kur būdavo. Ir kaip, kai susitoki, ne, per žaidimą, tai gauni bonusų ten kažkokį, jeigu darai kartu misijos. O, taip būdavo. Kažkokiam žaidimą tai buvo. Nepamenu. Gėlės spjaudančius, what the fuck. Gėlytis. Hey you, outsider. You have no reason to be here. Oho, kokia. Levi. That fool. Tyrius is a good lad. I got the easiest job. The small creatures are pointing at Portus. Žiauriai noriu tų debesio paskraidančių. Eina savo, kai jūs ofigenai bus. Sugis kažkaip užtyvo. Sigemon. Vis dar laukiu pakvietimo. Ой, ты еще не грейда. Сколько покрытий было? Расчет пошли. Да. Тупермажес. Или там рейки дары и шаукти. Левелю. Маленький хуёк пизде королёк. Ну аж ты не опять хуёк обед, но окей, я купа стоя, мажа с хуёкостым. Ясно. Ну и спас посаки, кань. Че это тактика же, знаешь, как и мажа смажет, как и штрауки. Ого! Good. Įdomu, jeigu čia gal širdelę šitas farming galima. Štai pastebi kartais, kad išmeko tų širdelių. О, ингредиент рода. Да.
Oh my god. Kažkoks gigantas vaikšto. Eik tu su. Man atrodo, jį reik žudyti. Jis kaip priešas, tipo. Kol kas dar nesiunčia pas jį. Вот. Ну, рустер левелис покинул. Nice. Hey, Levi. Here. I brought some water. Imagine that you're preparing this for your own family. Слекас кашус. О, Кристина, и гонори, гали пожить, как ты отродишь, вилял. We must soak it in water for at least a day before it's edible. Kai pasensiu. Ne, kai gera kito pasikelsiu, va prie manęs stovi tokia pati kaip tu. Ganneris. Bet to jį teleportuosis, man atrodo. Matau. Ofigenai atrodo. Arba čia gal skinas, bibi žino. Paklausk. Bet ant galvos tai tikrai neskinas. Aš galiu pažiūrėti, ką man klausyti. Ne, be skinų. Jeigu yra, kas žino, tai tam. Be skinų. Va, žiūriu. Vienas skinas ant galvos yra akiniai, tipo. Mhm. Devyni šešisdešimt. Girskvaras. Ar kiek ten? Na, pohu. The meat that's prepared is stored off to the side. Let's move it over there. Поехали дальше. It's meal time. Come and get it. Come and get it. Na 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 na. Na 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 na. Why is no one that traveled to Wakanda contacting us? You're okay with this, right? It's a hassle, but it'll be a great experience for you. What if the advance party that went hunting coming back? Чё? Don't be silly. Good, it's you. We don't have enough of Vesta members here. Taip, teleportas kaip visada. Kas gėlytės rink. Šaknis. Feitonas, jeigu ką, kur aš dabar esu, yra prieš paskutinis šitas. Islandas. Paskutinis yra Punika. Arba Punika, ar Punika. Bet Punika bus gražiausias, man atrodo, ten kažkokie tai, tipo kaip Karibų salos kažkas tokio. Just a bit longer. Please give us a... Please share my last words with them. I won't be a burden by becoming... Please go to the settlement. How does it feel?
to make poison. How does it feel to make poison? Забіжу книгом шнюку. Йо, ще кишняки, скрейденча за косане. Тріс книгас. Йо, дарев так раз. Бет не уж бы, Маргал уж бы. Там отроды шпарт уж бы, нагально. Kertamės medelį. O, su družuba dabar, jie bošinsim. Ai ne, tipo, jeigu ne partį, negalima dviesi. Čio, blėt. Jasne. Įdomu samplingai tie, ką daro, aš daug kartų mačiau ir salose mačiau, tipo tokios mažos eglutės stovi. Ir su jom nieko padaryti, nei jas surinkti, nieko. Gal padainuoti jam reikia? Chaos shards. Točno, palauk, eisiu padainuoti, mesgi gavom, atsimeni tam, kur darėm šiandien. Ten gėlėm dainavai, o čia vat gal šitam irgi padainuoti reikia. Samplingui. Energy. Something dark. Seriously, what use is this thing? What is shit on this? Wow, kokas gražus. Kas toga? Sakau, uolos kokas gražus. Ne. Padainavau ir nieko nesitink. Nauja idėja tada ką daryčiau. Pašok tada. Ta, žumana tau pašoks. Thank you. Aš tai rimtai pasakysiu. Someone's calling you. Just ignore it. Merga kažkokia. Čiuvo, kviečia. Labi, Iceland boy. Jo, ten tau reikia. Bet iš pradžių peito nusipirk dainarį. What are you talking about? Dainos neturi, gali ten aplaukti. Nieko nepadarysiu. Dum, dum. 16 tūkstančių pirat coinsų, peito, nusiperki dainą ir tada labi island. Tris kartus iš eilės questą padarai, kas 2 valandas eventas vyksta šitas. Ir gauni forest minuetą. Ir gali tada šaknis atidarinį. Minetą gauna? Mhm, nemokamai, žinai. Gal aš čia plaukiau, o ta... Nu, galvoj, nedirba. Kaip minės? Turi galvą dirbti.
Ar per daug įspūdžių šiandien žaidime? Daug man šitų questų. Nesiparink, pasiimk vieną ir daryk viskas, kitus ignoring. Taip greičiausiai. Nu nebent ten jie viens prie kito tie questai netrolytų. Aš tai va dabar įsivaliau daug maž viską. Tai eisiu dabar po vieną salą ir darysiu. Po. Kas šitą skorpioną? Skorpiai. Скорпионы. Скорпионы. Nėra kokia nors lemba, tai palauk, reikia pažiūrėti. Tai pažiūrėsiu vieną dalyką. Mane domina vienas dalykėlis toks. Kaip ten? Ne, man irgi jau galva lagina biškai. Una taskai, ne. Va, titles. Beautiful. Vaikai, nežinot, kur gauti respekt emociją. Kaip Kristina pasakytų, Google visagalis. Ne, nežinau, žinau, nepamenu, aš neatkreipiu dėmesio, kur jas gauti. Gauni ir gauni knygutę, skaitai, viskas, palei questus. Gal inventorių turi pažiūrėti. Labai jau jūs kažkokie susikaupė, jums kažką tai ten įdomaus darote, ne? Per salas plaukiu pirmyn atgal, pirmyn atgal. O jau padarėjai tą, kad plaukti galėtų? Ne, plaukiu Verną atgal, nes mano teleportui liko 59 minutės, nes pas mane cooldownas 120 minučių. Nes neturi auros. Yes, I know. Tai tik 10 eurų mėnesio kainuoja, tai nusipirk. Skinas brangiau kainuoja. Va, čia aš galiu pasitaisyti savo laivą. Jo.
Бандовый хаос данжена Лайсмана, не знаю. А, не лезь. Окей. Пала. Какой еще так? Чувай, аплинку бегает, и к жюрике по шатроду. Так, все, да. I don't like the air here. Сюляви пашники. Салки, еще приехал долг. I don't like the air here. Let's hurry up and get out of here. Complete. This place is too many flesh-eating plants. Don't touch anything. И успел. До данжена Венус босса с каких чудо близко. Чего? А, чего? Soulful Requiem. Фейтоня гауни Дарвина музыка у 60% мяту швалима. Чё шоке, ну мирили музыка. Ну тебя на песо с Карстас ты хорошо ставил. To help me. What the fuck, чувак, и карсту стун, да? The lowest and ugliest things gather here. Фу, блядь, кошки. What the fuck? Две малюки. One.
The dark energy squeezed through the barriers that protect this land. Блять, не обсмок, не отго стримить, не обсмешишь, не жюри, некому, не дома, шипаться не отгонякал, блять, почами дома, курва. Tiesiog aš atpratojau streamą vesti, pranti, aš visada pastoviai kalbu, bet vat aš dabar ten tiek pripratojau pats nuo laifingį, kad aš net pamirštu, kad aš streaminu. Nu tiesiog, žmonėm neįdomu žiūrėti, kai aš tiesiog tybį žaidžiu. Kalbėti kažkokias temas, dar kažką tai. Aiškinti, gilintis į žaidimą, emocijas reikštų, aš kaip zombi sėdžiu, žinai, nuo lifer mode įjungęs. Blogai. Tai atmalaikų ką? Kaip parašyti ant streamo. Neikit žiūrėti malaifikų. Viskas. Where did you come from? Did you return from the swamp of despair? This land has been filled with darkness ever since the red moon fell. The darkness. It's coming. The survivors changed. Tormented until they splintered into wicked spirits. Dark. It's deeper than any darkness I've ever seen. And it is all across the land. О, блядь, вас не мерил. Но попросту чувак вас не мерил. Шмоны толел сала свалить, нам лобай хотят. Вот рейка щита подарить. Ждима сверча тогда подарить щита. Ой, kaip man laivelį apgadint šitą jodą į jūrą. Jodą į jūrą, nuskendo Kristus stringai. O aš jų rasti niekaip negaliu. Easy. Let's go next. Demon in the Condes. Kur Raimis Andra? Dirba, sakė Andra, žiauriai, daug darbo. Chaos gate is... Buvo atėjus, klausiu, kur pinigų, sako, pizda, kiek darbo, negalime. Atėjo, pašėrino, palaikino, porą žodžių. Persimu ten ir viskas. Let's go.
Mission complete. У меня муж. Сташки. Бружили сапфинташки. Where in the world is Wakanda? Love you, Ben. Ту-ру-ту-ту-ру-ту. О, че бусбасялись. Дэмки басяля. Босс файт. Короче, три галлии спасло Слибинас. Кейф 11, драконы и три галлии, блядь, кейф, не. Не, Виверна. Сейчас? Ира, блядь, ну кейф. Кур вандяни был надо. С усептенем головом, типа. Как его один если бы нашел, да? Гидра? Гидра, ва. Ты вообще как гидра. Ты три с голос. Не септинес. Вот нафиг грейта стоп. Ты сумкус. Комбо виса сулейду, но где плюса лайфа не отнял. Ай, насалчик. Ай, куса. Что, драмажу купил, на. Yes. Cool. The advance party's been wiped out. And with the Wakanda dead, we're gonna starve. Gonna do. I collected the chaos shards. Ты ж какие мясо с габала ищешь? Ну что с гидрос? Чакур. Так. Батал по грандине. Шалтинек и шлит меня мотал квестуга.
How do we explain this to the villagers? What do we do now? The advance party. Vakonda is dead? Thank you. Raul. Сраули. I heard. So, Vakonda is dead. О, головка шоки щита эмоута. Вау. Типа, по герб ты не кашу слышишь. Населянг, типа, королик. Of the chaos. We are in desperate need of more soldiers. As of now, you are an Avesta. Вот так вот, бля. Avesta exists to eliminate the enemy within oneself. Уж вербава у меня из Сазинус. Congratulations. You're now a member of the Avesta. Колауки. А? Ты сакей кашка? Такого не уголю плов юром. Найс. Go to here. Get to here. Ну, с галесим плавкать, не знаю. А что я соправду, так ты курчу. Айва, куртас. Блядина. Man du mapai liko pereidžio questą. Žinais, kad atidaryt šitą. House Dungeons, na, pereid House Dungeons ir galim, ką norit daryti. Tu turi dar ką daryt? Jau. Ok, daryk tu. Svarbu, kad tu mane pavytum, tai ką aš padariau, o po to, kad darytume kartu viską. Kažkaip taip, nežinau. Nežinau, kaip taip padaryti, nes aš pas visko nesimenu, ką aš padarau. Bet daug maž atsimenu tos. Nu, jeigu girdėtas pavadinimas, tarkim, salos, tai aš tau tikrai pasakysiu, ką aš ten dariau. Bet, pavyzdžiui, kur tu vat minėjai prieš tai, vat kažkokia popoko ten, kažką poko. Tai netgi negirdėjęs, nematęs. Виста, вишта. Во-во-во, чё нас? Дам. Užsimaišau, jau susimaišau, kur eiti. Liktais viskas yra aišku, bet vis tiek nueini ten, kur nereikia.
Вел экзорцизм и кашукеты. Be careful not to surprise the blue crow. The blue crow is still unstable. Return to headquarters. What the fuck? Кашуки балсай калба с уманим. Типа дарай костис ир балсай калба кашу. Аж бишка смутнус. Окей. Nu, Sigi, duodu tau šitą mūsų nuostabį, kaip čia įsireiškus, nuostabų momentą, kai užsimutino mūsų mergaitė, pabandyti ir pakomentuoti, kodėl jinai tai padarė. Sigimonai, kur dingęs? Atyčia nieko nesakysiu. Vat, blėd, vat, nu. Tai tokia boba, žinai. Atyčio nieko. Jinai? Tu. Kylo, contact the Zakria base. Nu. Tyrius and Golding, protect the town. Užteks stilėk, davai prikolų kokių pabendrauti, dar kažką. Kažkaip neprivyčina, karočia, kai tu stiliai. Aigi pasidarai puštų tok, tai man nepatinka labai. Ai, tu dabar pušti tok pasidarai? Jū. Tai tu to gal padaryk, o ne pušti tok. Moki to gal pasidaryt. Tipo, yra pušti tok, o yra to gal. Tipo, kaip pavyzdys, K raidė, tarkim, padarai, paspaudį, tu užsimutinį. K raidė spaudį, tave girdys. Nu ir viskas pasidėti, ten į kambarį kažkas tai ateina, ar kažkur arčiau kažkas pradeda ten klausi kažko, K paspaudį, viso, viskas. Nuėjo, atspaudį ir toliau kalbysiu. Nereiks spaudinėti arba ar laikyti reiks. Nieko. Nu, tai jo, aš irgi taip dariau. Nes man irgi užpizdavo laikyti vieną raidę kažkokią, kad kalbėti. Aš irgi buvau su to susidūręs. Tai kaip gavarytsa, znaju. Aus. O kiek jie mauto, o kiek jie mauto. Daug surinkau, dar daugiau nesurinkau. Kaip čia greičiau patekti? Blėzinas jūs, nu. Kodėl taip sunku šitą mepę? Tai jau čia einu žiūrėti ką čia. Ko taip? Ne, Sigi, nepalyk. Mūsų, nepalyk, mūsų. Liksiu vienas, va su savim dabar kalbėsiu. Nu, o kam dabar lengva? Arba, neaugi tu nepripratęs. Sacrian priests. See anything useful? You're too fearless. Jump, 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 jump. So you've come.
Ir užsibaig šitą blendą feitoną ir... Jūs įvartės įvartės. I knew it. He acted all high and mighty, but then he stabbed me in the back. I don't have patience for this anymore. Oh, suspeo, Fuxus. Vesta is here. What a relief. They prepared a grand welcome for us. Levi, take the monk. Ну че ir мяпай. Ты как, что, монах и преши? Жгло и егерече, что ебаши на мане. Что за... Are you an Avesta? Рутулюкус почекинь, окей. Сфера скушалкас. Помолчу. Дурнос, мяу, посижу, дурнос. Стримука посибается, что у нас все книг снижурит. Ой, не так посмотрю. Все, хебранты, чего уже пейсер стримука, все к них снежури, короче. Некому не дому, все на сегодня реки мастить дел киту жидиму. Предоставал кейпря госит и вена жидима. Вена жидима и... Ну... Кокс эффектас, так сыра. Атейна пожалеть стрима гринай. Гринай. Те пати жмонес, какие 6-7 жмонес. Ну, я постою, жюри. Per 12 valandų kažkur tai, vieną valandą kažkur tai apie 100 peržiūrų, tai nieko tokio gero išeina, kuriuo, nieks nečiatina, nieks nieko nerašo, visiems viskas pochų, vienas, du žmonės žiūri, nie kažką, perėsim turbūt prie Dying Light'ų ir taip toliau visko pažiūrėsim ir galima atinais, ir aš tvers mano kompas tokį nagrūskę.
Žiūrėsim, žiūrėsim. Kol kas aš dar žaisiu šitą žaidimą. Galbūt iš vis perstysiu streaming, galbūt vopšie nestreaminsiu, nes... Nu, šitas žaidimas daug ryja šito laiko. Ir streaminant, vis tiek tolku, jog nėra iš streamo, tai kam laikyti, aš tiesiog žaisiu šitą žaidimą. Nežinau, kuris, nežinau, vopšie nežinau. Jeigu turite idėjų, parašykit kur nors į privatą dar kažkokį. Nu, kažkokius žaidimus dar kažkokį. Bet, nu, aš negalėsiu visi. Nežinau, nežinau. Eventukai vyksta, kam įdomu, tai vėlgi streamo aprašymė galit užeiti ir pažiūrėti ten Stars Party, jeigu padarom gauno telnį, jeigu užpildom eilutę, kuri yra virš manęs šitą gauną skiną, kažkas išgildo, žaidžiam slėpinių, aš pasislėpiu jūs ieškot, kas pirmą suranda, tai Toris Topkis. Tai va. Tiek informacijos, visok, jebrai. Iki kitų streamų, su jums buvo Peace Game House ir aš Robertas. Be safe, nekariaukit. Ir iki kitų streamų.